Labas turiu visiems Šiaulių universiteto podcast'o savaitės pokalbis sekėjams, žiūrovams ir apskritai visiems, kurie domisi Šiaulių universiteto gyvenimu, aktualijomis ir veiklomis. Šiandien noriu pakviesti jūs pakalbėti apie tai, kas iš tikrųjų svarbu kiekvienam iš mūsų. Kalbėsime apie sveikatą, apie gerą emocinę savijautą, apie gerą fizinę savijautą. Na ir nenuostabu, kad pokalbiui šią temą pasikvietėme Šiaulių universiteto sveikatinimo, hipoterapijos ir sporto centro direktorė Agnė Savankovienė. Agnė, sveiki. Sveiki. Agnė, galbūt savo pokalbį ir pradėkim nuo to, kuo domitės jūs pati, kokie yra jūsų mokslinių interesų sritis ir galbūt kodėl kažkada gyvenime pasirinkot būtent tokią sritį. Tai pirmiausia, jeigu apie tai, kas mane domina, tai jau tikrai nemažą laiko dalį skiriu pagyvenusių asmenų darbinių gebėjimų ir fizinių ypatybių sąveikos modeliavimui, taikant sveikatos raštingumo ugdymo sistemą. Turbūt ne naujiena jau šiai dienai niekam, kad mūsų visuomenė, Lietuvos visuomenė, vakarų visuomenė labai sparčiai sensta. Ir tendencija yra tokia, kad ateityje būtent pagyvenę žmonės sudarys didžiąją dalį mūsų visuomenės. Ir mes ypatingai turėtumėm kreipti dėmesį būtent jų gerovės didinimui. Kodėl? Nuo to priklauso mūsų pačių gerovė. Turbūt pripažįstame tai, ne? Ir kad tą gerovę tiek fizinę, tiek protinę, socialinę, dvasinę mes jų pagerintumėm, mokslas jau kaip ir rodė, kad reikalingi du kintamieji. Pirmiausia, tai yra labai svarbu šiandienai darbas. Darbas pripažįstamas kaip pagrindinė terapija, ypač kalbant apie protinę sveikatą. Kitas aspektas tai yra būtent sveikatos ugdymas. Sveikatos ugdymo tikslas yra įgalinti žmogų būti savo sveikatos kalviu, padėti sau, o ne kad pulti ieškoti, kad kas kitas tau padėtų. Tai šita tematika mane labai sužavėjo, kuo labiau aš ją domiuosi, kuo brendu gilin, tuo daugiau sužinau ir noriu toliau pažinti šitą sritį. Minėjome pokalbio pradžioje, kad esate Šiaulių universiteto sveikatinimo, hipoterapijos ir sporto centro direktorė. Koks tai centras? Kokia galbūt yra jo paskirtis, kuo jis išskirtinis Šiauliuose, o galbūt visos Lietuvos mastu? Šiaulių universiteto sveikatinimo, hipoterapijos ir sporto centras yra universiteto neakademinis padalinys. Tikslas, kodėl jis buvo įsteigtas, tai kad būtų galimybė visuomeniai teikti kokybiškas sveikatinimo paslaugas. Tai yra ir hipoterapija, ir logopedija, ir kineziterapija, ir funkcinė diagnostika. Taip pat, kad mūsų studentai galėtų plėtoti savo praktinius įgūdžius, tam pas mus yra puiki bazė. Taip pat mes vykdome eksperimentinės plėtros darbus, vykdome užsakomuosius tyrimus, projektus. Yra galimybė specialistams pas mus kelti savo kvalifikaciją seminaruose ir konferencijose. Na, o unikalumas, tai aišku, 100% yra mūsų visos veiklos širdis, tai hipoterapija. Mes esam vieninteliai Lietuvoje teikiantis hipoterapijos paslaugas ir vieninteliai Lietuvoje turintis sertifikuotą hipoterapeutę. Ir visas paslaugas teikia biomedicininį išsilavinimą turintis specialistai, kineziterapeutai, ergoterapeutai, kas šiai dienai iš tikrųjų ir labai svarbu siekiant kokybiškų paslaugų. Agne, ir norėčiau iš tikrųjų truputėlį stabtelti prie jūsų jau užsimintos hipoterapijos sąvokos. Jeigu labai trumpai, tai yra gydymas žirgo judesiais. Taip, žirgo judesiai žmogui padeda imituoti eiseną. Žmogui sėdint ant žirgo ir nieko nedarant yra inicijuojami eisenos judesiai. Išskirti hipoterapijos tą vienpusę tokią naudą iš tikrųjų yra labai sunku, nes nauda pastebima tiek fizinėje srityje, tiek emocinėje,
Hipoterapija taiko ir edukologijos švietėjiškais tikslais ir iš tikrųjų šiai dienai pasaulis, na, tie ta, mokslininkai nebešneka, ar hipoterapija teikia naudą. Jau pasaulyje yra analizuojama kiti klausimai, tai yra, kas daugiau teikia naudą hipoterapijoje, žirgas ar šalia hipoterapijos paslaugą teikiantis, kontroliuojantis kineziterapeutas, ergoterapeutas ar kitas specialistas. Tai centras yra atviras Šiaulių universiteto bendruomenės nariams, nebijotinai studentams, kurie gali pritaikyti ir savo teorinę žinias, lavinti praktinius gebėjimus. Bet Agnė, žinau, kad centras yra tikrai atviras ir miestiečiams. Šiai dienai mes kviečiame būsimas mamytės į nėščiųjų mankštas ir teorinės pamokėlės. Taip pat, kaip jau ir minėjau, visuomenė gali bet kada nuvykti pas mus į kurtuvenus ir ten pažinti hipoterapijos paslaugą. Taip pat vaikučius turinčius kalbos sutrikimų pas mus atvesti į logopedų užsiėmimus. Paslaugas teikia mūsų visų mylimą kineziterapeutę Orintą, tai daugiausia darbuojasi su vaikais, paaugliais. Taip pat kviečiame išbandyti mūsų laboratoriją, tai teikiame fizinio pajėgumo ir funkcinės būklės diagnostiką. Turime raumenų ištvermės, izometrinės ištvermės vertinimo diagnostikos aparatą, bekčiaką. Taip pat šuolio vertinimą. Na, iš tikrųjų, bazė mūsų tikrai, tikrai turtinga. Kaip Jūs manot, su kokiais sunkumais susiduria žmogus, kuris pasirenka, tiksliau, kuris nepasirenka, bet ima domėtis tą sveiką gyvenseną, ten mityba, aktyvių laisvalaikių, kažkokiomis papildomis veiklomis, kurios galėtų pagerinti jo ir tą fizinę būseną, ir emocinę savijautą? Žmogus nebesugeba atsirinkti, kas kam tinka, kas tinka jam, kas yra gera, kas yra galbūt ne taip jam tinkama. Ir čia iš karto gal paminėčiau sveikatos raštingumo lygmenį. Čia yra didžiulė problema, kadangi tų šviečiamųjų programų dabar yra begalė. Tačiau ar jos yra veiksmingos, aš abejoju, nes niekada, niekur neatsižvelgiama į žmogaus sveikatos raštingumo lygmenį. Vienam tos savokos, kurias pateikia specialistai, yra galbūt suvokiamos. Kitam jos taip ir praplaukia pro šalį ir jis lieka nežinioj ir negali savęs įgalinti savo padėti. Tai turbūt išskirčiau jo informacijos rautą ir negalėjimą savęs įgalinti pačiam savo padėti. Tai tas vat sveikatos raštingumo lygmuo žemas. Ypač pagyvenusio amžiaus žmonių poreikis sveikatos raštingumui yra didžiausias. Mhm. O kokias tendencijas visuomenėje Jūs pastebite? Kaip žmonės linkia rūpintis arba nesirūpinti savo tą sveikatą, savo savijautą? Ryšto atsiranda pa žmonės tikrai vis daugiau, tą tikrai pastebim, bet dažnai jis būna labai trumpalaikis. Gaila. Dėl ko trumpalaikis? Na, stengiamės analizuoti, kalbėti apie tai specialistai. Iš tikrųjų, turbūt todėl, kada žmogus jau subręsta, susivokia, kad man to reikia, puola prie įvairių veiklų. Tai yra, noriu ir mitybą susitvarkyti, noriu ir būti dabar super fiziškai aktyvus, noriu sportuoti, noriu bėgioti, noriu eiti į sporto klubą, visko labai daug. Kur dar kalbėkim ir miego ritmas, ir streso suvaldymas, ir daug kitų dalykų. Ir iš tikrųjų tas daugybės noras aprėpti dalykų įveda žmoguje chaosą, sukelia tam tikrą stresą ir žmogus palūžta. Ir tada nebereikia nieko. Dažniausias atsakymas tai skirta ne man. Manau, kad turėtumėmės laikyti žmonės tos laipsniškumo strategijos.
pradėkim nuo to galbūt, kas man keltų didžiausią malonumą. Na, galbūt susireguliuokim pirmą mitybą. Gal kažkam per sunku, pradėkim nuo fizinio aktyvumo. Ir palaipsniui domėkimės šias rytim, kad būtų lengva mums ir malonu, ir gera. Nepaslaptis, kad šio laikinį, tarkim, visuomenį labai daug darbų, profesijų yra susijusių su darbu prie kompiuterio, kur daug sėdėti, viskas automatizuota ir tiesiog reikia kažką ar nevaldyti. Tai kokie iššūkiai, kokios negandos slypi čia žmogaus sveikatai? Iš tikrųjų, čia negandų slypi daug ir labai gaila, kad kada kalbam apie sėdimą darbą, dažniausiai minima tik skeleto, kaulų ir raumenų sistemos. Iš tikrųjų, pavojus yra slypi daugeliu iš mūsų sistemų, tai pradėkim nuo to, kad sėdėjimas susilenkus paveikia visus mūsų vidaus organus, veikia kvėpavimo sistemą, veikia kraujagyslių sistemą, tuo pačiu žinoma ir mūsų širdelės darbą, tai netgi ir deguonies patekimas iki mūsų smegenų lygiai taip pat priklauso nuo mūsų per ilgo ir netaisyklingo sėdėjimo. Iš tikrųjų, dažnai tenka bendrauti įmonėse su darbuotojais, kurie sėdi ilgą laiką prie kompiuterio. Ir visada turiu tik vieną patarimą. Niekada neskatinu dabar pradėkit sportuoti, pradėkit bėgioti ir panašiai, nes tiesiog tu nepriversi žmogaus. Ir vienos valandos mankšta, kažin ar ką padės, jeigu vėl žmogus grįš į savo darbo vietą ir 8 valandas taip pat sėdės kaip sėdėjęs. Svarbiausias čia patarimas, rekomendacija iš mano pusės visada yra savikontrolė. Savo kūno, judesių savikontrolė. Jeigu mes pradėsim nors po 5 minutes kasdien save kontroliuoti savo darbo vietoje ir vis sau priminti, išsitiesk, nuleisk kojas, nesėdėk sukryžiavus, ir kitos taisyklės, kur turbūt jau dauguma yra girdėję daug kartų, tai tikrai rezultatą pamatysime. Ar galėtumėt išskirti 3-4 dalykus, kurie galėtų palengvinti tą kasdieną, ta prasme, kurie galėtų padaryti tą mūsų dieną geresnę, lengvesnę, būtent savijautos atžvilgiu? Vis dėlto aš laikausi to principo, to modelio. Neduok žmogui daug patarimų, ar net ir 3-4 patarimai kartais žmogui yra per daug. Pradėkim nuo vieno. Mūsų gyvybės šaltinis yra judesys. Tai judėkim. Bet ne visada judesys yra teisingas ar sveikas, taip sakykim. Tai pirmiausia, judesys turi būti tikslingas. Tai yra, turim išsikelti tikslą, ko mes sieksime judėdami. Judesys turi būti sąmoningas. Žmogus turi suvokti, kodėl aš turiu judėti. Taip, kad save įgalintų būti sveiku. Judesys turi būti motyvuotas. Visada aš turiu turėti motyvaciją, ką man to reikia ir ko aš pasieksiu. Tai jeigu mes pasiektumėm visų šitų dalykų ir visą dar tai darytumėm įvairiapusiškai, tai yra išeitumėm į lauką, bėgdami žvalgytumėmės į aplinką, gamtoje, galbūt net ne bėgimo takelio, ne salėje prie dirbtinio apšvietimo, tai mes tikrai pasiektumėm daug, kalbant apie savo sveikatą. Ačiū, Agne, jums iš tikrųjų iš tokį įdomų pokalbį. Nebejoju, kad kiekvienas, kuris mūsų šiandien klausėsi, ras kažką, ką galės prisiskirti sau. Tad iki kito trečiadienio.